Tai ką, muzikos profesionalai? Ar matot, kaip reikia valdyti publiką? Kaip jaučiatės? Puikiai. Puikiai, sako. Puikiai. Klausykit, parodykit man dar tą šokį. Kaip reikia šokti? Teniai vienu. Fuh, turit kozirių, galiu pasakyti, ponas Donatai, turit. Mantai. Galima praleisti. Negalima jo. Tave? Nu, aš tiesiog esu mano kojos pakirstos ir aš ką tik pašokau savo paskutinį gyvenime šokį ir supratau, kad aš niekada nesušoksiu taip kaip jūs, o to labiau aš neturėsiu tokio žavesio, kokį turite jūs. Ir niekada turbūt net tokio net neturėjau kaip jūs. Tai žinant, nu, į perspektyvą žiūrint, tai jūs kiekviena iš jūsų esate jau pasmerkta būti princesės scenoje. Ačiū. Ačiū. Damos tikrai šiandien pasipuošusios, man tas labai gerai pastebėjo, graži suknelės pas visas jonukai, viskas paruošta ir papuošta. Monika Marija, tavo stichija puoštis, kaip merginos? Jūs tiesiog žibat šiandien scenoje. Jūs nerealiai pasirodėt. Mane nustebino, tokia senai žinoma daina, tokia atrodo, gal net biškiuką nuobodi daina būtų, bet jūs tą dainą pavertėt visiškai, visiškai tobulą. Norėčiau klausytis ir klausytis dar. Gražiai skambėjo. Ypatingai buvo gražu klausytis iš merginų, kur sakyt, aš jaunos, mes jaunos, mes jaunos. Donat, ar čia apie tave dainavo? Nu, norėčiau. Ko gero, ne. Ne, aš vis dar jaučiuosi jaunas, aš esu jaunas, iš tikrųjų. Tikiuosi, jo. Bet merginos, nu jūs, vat, kai mes kalbėjom su mokytais, kaip reaguoti į dalyvius, į savo mokinius, kuomet reikia tą sakyti, žinai, sprendimą. Ir, Rolandai, tu manęs irgi klausi, ar ne, vat, jeigu verks, ką man daryti, ką aš tau pasakiau. Tai elgis, kaip tėtukas elgtųsi. Jo, aš sakiau, Rolandai, įsivaizduok, jeigu ten būtų motėjus. Aš iš karto, štai džipas, štai šokoladai, sūnau, Legolendas, Disneylandas. Jo, ir žinai, ką, kartais aš jaučiu, kad... Kadangi mes netapatinam jūsų savo vaikais, mes pradedam labai sakyti daug gražių žodžių, ko jūs iš tikrųjų esat verti, bet jeigu būtumėt mano vaikai, aš truputėlį būčiau šiek tiek jums dar griežtesnis ir maniau, jūs mane suprasit, bet mano meilė jums yra besąlygiška, jūs tikrai šaunuolis. Jūs esat žvaigždės šio pasirodymo, vienareikšmiškai daina patapo hitu dar didesniu. Taip kad čia tik tais jūsų nuopelnas ir... Ką aš galiu pasakyti, pavyzdžiui, kalbant apie Nikolę. Tavo amžyje, tu dainuoji, o aš tavo amžyje vos kalbėjau. Tai, Nikolė, aš sužavėtas dėl to, kad žiūrint į tavo žavesį, tu pradi galvoti, pala, čia Lietuvos balsas, ir reikia labai atsargiai klausytis, kaip tu dainuoji, bet ar bandau pabrėžti, tu nuostabiai atrodai, publika įsižiuoja su tave, žiūri. Ir kiek fano Nikolė turi. Ne, tai fano, tai čia ne tas žodis. Ir... Nu, tai apie ką sakyt? Paprašytų mum paploti, čia būtų koks kvadratėlis važas kažkur. Ne, mus irgi myli, taip, kol mes gražiai elgimės. Taip. Jo, tai Nikolė, tu tikrai stebini ir manau, kad reikia labai aiškiai atskirti, kad tavo amžyje, taip kaip tu dainuoji ir valdai ir pataikina teles, tai yra mano akimis nuostabu. Aš tave labai labai sveikinu, tu šaunuolė ir bučiuoju tave labai labai. Goda! Pirmiausia, tau užėjus, tokia banga gerbėjų ten pasigirda. Donatai, saugokis. Nu, ten pažiūrėjau. Žinok, aš kai žiūriu tenais, aš nieko kito apart bicepsų nematau. Tai aš labai... Aš to pasakysiu, kaip jie į areną įvažiavo, jos autobusų tiesiai čia ir prisiparkavo. Nu, tai, aš sakau, manos, kad aš išvažiuosiu su jais kartu. Goda, tu šaunuoli, tavo šypsina ir akis vienos pozityviausių. Va, tu žiūri ir tu jauti, kad tu gali apšviesti visą šitą areną ir tai dar, žinai, ten tu save taupai ir visa kita. Tu tikrai... Mano akimis, tu labai viską darai teisingai, galbūt momentėliais. Nebijok, saky, aš tave apginsiu. Aš jokauju. Jūsgi mano vaikai, ir aš turiu sakyti, kaip yra. Galbūt momentais, Goda, man pasirodė, kad
vokaliai šiek tiek tu galėjai dar labiau drąsiau jaustis. Čia labiau pasitikėjimo momentas. Aš visuomet sakau, kad jūs visus turit vokalinius duomenis ir valdot balsą, bet tą akimirką, tos dvi minutės, tu jau tai kiek žmogus yra išlaisvinęs nuo baimių ir jaudulio. Tai man šiek tiek galbūt norėsiu, kad tu dar stipriau duotum, dar labiau pasitikėtum, žinai. Ir kaip mes sakom, suaugusių balsė šiek tiek sprogimo norėsiu tavo atžvilgiu, bet aš tai labai sveikinu, tu labai nuostabiai gražiai atrodai, tu šaunuolė, tikrai. Negazdikit vaiko, galvos paskui paslaukinius grįžti reikia. Nu. Alija, sveikinu lygiai taip pat tave ir tu verta didžiausių plojimų. Balsas nuostabus, tembra turi nuostabų, judi, turi visą paketą, mano akimis, ko reikia. Pop žvaigždiai, gerai ta žodžio prasme. Aš tave labai sveikinu ir galbūt ne iki galo pajutau, kad tai yra tavo ta daina, kur tu labiausiai atsiskleidi, žinai, kur labiausiai pamatom tavo gabumus ir talentus, bet aš tavo mokytas, aš mačiau, kaip mes dirbom, ką mes darėm, aš tave pažįstu ir tu labai esi talentinga mergaitė, sveikinu tave. Ačiū. Aš turiu sprendimą, aš visuomet atsižvelgiu ne tik į savo širdį ir intuiciją, bet lygiai taip pat į žiūrovus ir žmonės. Visą laiką kartais pasižiūriu, kaip jūs reaguojat ir mano akimis čia yra kriterijus, nes Lietuvos balsą laimi žmogus, kuris pelno didžiausių ir daugiausių simpatijų žiūrovų prasme. Mano akimis balsas ne tik Lietuvos balsas apie balsą, nes tai ne radio stotis, tai yra televizija. Ir šitas projektas yra apie žvaigždę, apie super žvaigždę, kuri gimsta čia Lietuvos balse. Ir Lietuvos balso kriterijai yra tikrai ne vienas. Ir šitam pasirodymą tas labai aiškiai pasiūto mano akimis, nepaisant ūgio, ir smūgio. Kas toliau keliauja? Į kitą etapą keliauja Nikolė.